Kaip atrodė tikri vikingai? Visi žino, kad vikingai neturėjo ragų ant šalmų. Tačiau tie murzini barbarai odiniais rūbais serialuose ne ką geriau. Kuo dar Holivudo vikingai skiriasi nuo tikrų? Visai juokinga, kad Lego turi kartu ir pačius prasčiausius ir tiksliausius vikingus. Pradėkime nuo šalmo. Visų pirma, mūšyje jį reikėtų užsidėti. Lego žmogutis kaip tik dėvi vienintelį pilnai išlikusi vikingų šalmą, rastą Norvegijoje. Šis šalmas puikiai pavaizduotas filme The Northman. Kiti dizainai buvo paprastesni ir aišku, be ragų. Šarvai yra didžiulė problema. Pasirodo, baikerių parodos išpardavimas ne visai tinka istoriniam filmui. Nepanašu, kad oda išvis buvo plačiai naudojama, nei kelniam, nei šarvam. Pagrindiniai šarvai buvo žiedmarškinė su gambezonu po apačia. Lego vėl teisus, populiariausias ginklas ietis, nors žinoma, naudojo ir kalavijus bei kirvius. Kirviai, aišku, ne dviešmeniai ir gana maži. Va puikus kovos scenos pataisymas. Nebuvo jie visi ir mėlynakiai blondinai. DNR tyrimai rodo, kad raudonplaukių ar rudaplaukių buvo tiek pat, kiek dabartinėje Skandinavijoje. Ūgis irgi vidutinis to meto žmogui. Vyrų apie 1,73 m. Ilgi plaukai nebuvo įprasta. Populiariausia šukuosena, žinoma iš rašytinių šaltinių ir vaizdavimo, buvo mums dabar keistoka. Nuskusti šonai ir galas, su paliktais ilgesniais į akis krentančiais plaukais priekyje. Vikingų seriale Bjornas jaunystėje būtent tokią šukuoseną ir turi, prieš peršokdamas prie šiuolaikinių madų. Ne kiekvienas vikingas nešiojo barzdą, o jei ir nešiojo, tai gana trumpa ir išpuoselėta labiau nei to draugo, kuris namie gamina kraftinį alų. Neaišku, kodėl filmam, kurių veiksmas vyksta viduramžiais, uždeda tą rudą filtrą. Vikingai kaip tik nebuvo nesiprausę barbarai, o kaip tik labai savo išvaizdą besirūpinantis. Randama daugybė šukų, pincetų, dantų krapštukų, vyrų apyrankių bei žiedų. 13 amžiuje vikingai apibūdinti kaip kasdien besišukuojantis, dažnai drabužius keičiantis ir besimaudantis kas savaitę. Ir kaip labiausiai Anglijoje užkariaujantis ištekėjusių moterų širdis. Rudas filtras paslėpė ir populiariausias drabužių spalvas, kurios buvo mėlyna ir raudona. Dar nepamirškim siuvinėjimų. Pavyzdžiui, palyginimui, kaip Knutas vaizduojamas seriale Vikings Valhalla ir koks jis stileivė viduramžių piešiniuose. Be to, serialuose vikingai turi daugybę tatuiruočių, tačiau nėra konkrečių šaltinių tam. Vienintelis paminėjimas yra iš 10 amžiaus arabų keliautojo, kuris rašė, kad Volgos upėje sutikti prekeiviai buvo su piešiniais ant kūno. Nėra sutarimo, kas tai galėjo būti. Kitas arabų keliautojas mini akių dažymą ir pažymi, jog tai darydavo tiek vyrai, tiek moteris. Bet vėlgi tai nėra iki galo žinoma. Nors Lokiui tai tikrai puikiai tinka. O man labiausiai patikė vikingai, dėja pasirodė tik vienai scenai labai prastame filme Karalius Arturas, bet jie spalvingai apsirengę, su tunikomis, pasipuošę, su žiedais, apyrankėmis ir užsiiminėję prekybą, nors barzdos bei šukuosenos abejotinos. Ir dar verta paminėti Vinland sagą. Ir bonus – muzika, kuri tiktų tikriem vikingam. Turiu menį tikriem. Tobulą.